žiauri tikrovė. Štai ir vėl penktadienis ir šiais metais, kaip būtų gaila, paskutinioji žiūri tikrovės laida ir Aivaras Lileika kartu su manimi. Sveiki, gyvi. Labą dieną, labas klausytojai, ačiū visiems už visus tos tą laiką, kurį buvom kartu ir šiandien sustosim tie žodžių šventę. Šventas. Iš tikrųjų, šventinis laikotarpis ir apie ką šiandiengi kalbėsimės. Taip, tai žodžiu, šiandien bus žodis šventė. Šventas. Ir tai yra be abejo kilęs pas mus iš žodžio šventė yra šventas ir šviesa. Šiai dienai, jeigu mes pasižiūrėsim, tai iš tikrųjų yra veiksmo apibūdinas, esmė, šventė, šviesa, šventimas. Tai yra tapti šventu, tapti šviesiu žmogum. Ir atėjo vat, visi tie papročiai, sakykime, į mūsų kraštą, arba pritemti mūsų papročiai prie kitų kraštų, jeigu tai pasižiūrėti didžiąją dalim, nematau aš tų šviesių žmonių tarp tų, kas šiai dienai pas mūsų yra įvardinama šventė, tai labiau galbūt tiktų žodis išgertuvės, baliukas koks nors, nuo kamolio angliškai turbūt ball, kamoliai ar ne, žmonės kaip Sukasi. Kamoliai savotiškai pasidarė, kurie pripusti nuodingų dujų, Ir skleidžia taip, kad iš esmės galima pasakyti gyvuliai galbūt kartais ir gražiau švenčia, negu šiai dienai didžioji dalis mūsų tautos ar valstybės ta šventės. Tų švenčių šiai dienai esmė yra tamsinimas. Tai yra, tu nusigeri, tu persivalgai, tu iš oraus asmens pasiverti visišką šiukšlę, galima pasakyti, kuri graibo žemės po to, žmonos pykstant vyrų, vyrai suskaudančiam galvom pykstant pasaulio, vyriausybė pykstant žmonių, žmonės ant vyriausybės. Tai yra tokia besmenė žmonių masė, kuri kaip pripustas balionas blaškosi, praradusi ryšį su protėviais, su savo šaknimis, su savo prigimtimi, su savo kiekvieno asmeniu šventumu. Tai ši laida yra ypatinga galbūt tuo, kad pabandykim kartu šiandien apsijungti su protėviais, su visais artimaisiais tikroje šventėje kalėdose. Ir apie kalėdas, apie pačią šventę šiandien daugiau ir kalbėsime. Iš kur tas žodis atsirado, kaip tas galbūt šventimas pats atsirado, tai šiek tiek laiko skirsiu galbūt ir žodžiams, ir prasmėm, ir galbūt kiekvieną po to pabaigoj laidos aš papasakosiu, kaip ta šventė buvo švenčiama ir kviesiu kiekvieną Lietuvos Respublikos pilietį, kiekvieną gyventoją, kiekvieną lietuvį grįžti prie savo šaknų ir pradėti švęsti kalėdas tautiškai. Tai yra taip, kaip švęsdavo iki pat, sakykime, 19 amžiaus. Mes jau pamiršom, tai vat bus taigme Na šiandien visiems, kad aš papasakosiu, kaip dar 19 amžiai buvo išlikę papročiai ir kas tai yra pats žodis ir esmė kalėdų. Grįšiu aš dabar trupučiuką dar, kaip minėjau, aš galbūt antroji paskaita radio laidos daly papasakosiu apie tai. O pirmoji visgi grįžkime prie labai svarbių žodžių, prie svarbių reiškinių, kurie yra su žodžiu pasaulėžiūra surišt. Lietuviškai, jeigu lotyniškas yra religare, tai religijo. Tai yra, pagal Ciceroną, sakykime, tas, kas perrašo. Jeigu tu perrašiai mano pateiktą tekstą kažkokį, tu esi religingas. Tai yra tas, kuris gavo kažkokį tai raštą, šiuo atveju graikiškai Bibliją, ir perskaitė, jisai yra religare. Jisai yra tas, kuris perskaitė, perrašė, pakartojo. Gali būti ir surišti. Tai, kas suriša žmonės, tai, kas apjungia, čia lotynų kalboj. O mūsiškai žodis pasaulėžiūra yra daug įdomesnis negu kad visi lotyniškos prasmes. Tai yra pa, saulė ir žiūra. Tai yra žiūrėjimas į saulę. Jeigu mes paimsim kiekvieną lastelę, tavo, Erikai, mano klausytojo, jos visos žiūri savotiškai saulę. Kai saulė pasitraukia, mes visi einame got, nes nebėra į ką žiūrėti. Ir tik dėka saulės vyksta bendrai gyvenimas žemėje. Tai yra, kiekviena gėlė žiūri saulę, kiekvienas medis žiūri saulę, kiekvienas lapinas, kiekvienas meškinas žiūri saulę, ko jos mažiau, to daugiau miego. Tai yra, žmonės stebėdami tikrovę, ne abstrakcijas, tai yra tai, ko nėra tikrovėje. Šiuo atveju krikščionybėje daugiausiai tai yra tai, ko nėra tikrovėje bendrai, kaip ir komunizme, kaip ir socializme. Kaip ir kitose ideologijose, tai yra abstrakcijos, kurių tikrovėje nėra. Jos yra tik tai mūsų įsivaizduojamai tikrovėje. Šiuo atveju saulė yra nepriklausoma nuo to, ką mes įsivaizduosime. Ir ją supranta medžiai,
bakterijos, ląstelės, amebos ir visi kiti dalykai, iš kurių susideda visa tikrovė. Ne, neįsivaizduojama, bet ta tikroji. Todėl mūsų žodis pasaulėžiūra yra šviesmečiais nutolęs nuo abstraktaus žodžio religare, religijo. Ir tai yra dar priežastis, dėl ko mes lietuviai turėtumėm grįžti prie savo gimtosios kalbos. Šiai dienai kaip tik mes bėgam nuo jos ir privedam visokių žodžių, kurių sakydami mes nebesuprantam, o kai žmogus... Protingų žodžių. Jo, nu, kokie jie protingi, jie dažniausiai kvaili, nes... Ne, aš turiu vieni protingi, kad skamba. Gal, jo, išvaizda tų žmonių galbūt su reikšmingumu, kurie pasako, yra protingi, iš tikrųjų tai yra paskutiniai kvailiai, ir kuo daugiau tarptautinių žodžių žmogus naudoja, to jisai didesnis kvailys. Ir vat, kiekviečiu, kiekvieną klausytoją grįžti prie to šventumo, prie šviesos. Ir ne šiaip savo pradėjom nuo žodžio pasaulėžiūra, ne, tai žiūrėjimas į saulę, žiūrėjimas į šviesą. Tai yra žmonės tikrovę suvokia kaip vėl kažkokį tai atspindį, saulės atspindį. Ir visas laikas, visa tikrovė buvo matuojama pagal tą energiją, kuri ateina iš saulės. Jeigu pasižiūrėsim, dabar saulės nebelieka, visi medžiai numiršta, lapai nukrenta, lokiai nueina miegoti, žvėris kas į pietus išskrenda, kas dar... tai yra energijos kiekis žemėje sumažėja ir prasideda mirtis. Tai kai saulės kiekis padidės, tai bus gyvybė. Ir dabar tokie du taškai, jeigu paimsime, yra joninės, rasos, kupolės dar kitaip vadinamas birželio vidury, birželio pabaigoje atsiprašau tarp 22 ir 24, tai yra kai saulės daugiausiai gyvenime, kai visa gamta sužaliuoja, sugalioja. Ir yra kitas laikotarpis gruodžio, tarp gruodžio 21 ir 24, kada saulės mažiausiai gyvenime, daugiausiai tamsos, ir tada viskas miršta, viskas patampa balta, todėl balta yra mirties spalva, jau daug kartų irgi kartojau tą, ne, joda yra gyvybės, nes žemė yra joda ir žemės viskas auga. Ir todėl tos sąvokos pas mus buvo apverstos taip kaip medžio šaknis. Tai kryžius yra išrautas medis šaknimis į dangų. Džiovintas ir, taip sakant, tiesiogiai bus, beje, po to suprasit, surištas su kalėdomis. Irgi bus taigmena turbūt daugumai. Taigi, metų laikai buvo suvokiami kaip du. Pagaliau aš radau jau istorinių šaltinių, būtent tam tikri kryžiuočio archyvai, kur aprašo, kad šie žmonės, kaip ir gotai, turėjo du metų laikus, tai yra saulės ir mėnulio. Tai yra vienas šviesos metas, kada saulė yra šviečia daugiau, kitas, kada mėnulis daugiau šviečia, tai yra tamsos metas. Ir tie du reiškiniai galime įvardinti, yra kaip du savokas, sauvastika, tai yra sau. Savastin, savastis, kai savin viską surenki, ir kitas yra švaistika. Tai yra, kai tu išvaistai visą energiją. Ir tie du ženklai todėl buvo esminiai. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, tai yra svastika ir sauvastika. Net sanskrito, aš čia kalbu sanskrito kalba šiai dienai, kur yra labai gimininga lietuvių, todėl to savokas yra daugiau veiksmažodžiai. Veiksmažodžiai tikrovės. Tai yra, žmonės stebėjo tikrovę, kaip gamta surenka viską ir kaip gamta viską išvaisto. Ir todėl tie du reiškiniai buvo dviem ženklais pavaizduoti. Ir todėl netgi ant kapų, labai daug senųjų kapų esu matęs, būdavo dedamas svastika pagal laikrodžio rodiklę. Tai yra ir prieš laiko, tai prieš laikrodžio rodiklę dažniausiai kapus tai savastika, tai yra savin surenka. Tai yra, žmogus jau viską surinko ir labai lengva iš kapų išplėštas daiktas atpažinti, nes būdavo dedama būtent tą savastiką prieš laikrodžio rodiklę einančiais galais ženklas. Ir dabar dar įdomus dalykas yra, kad visa ta pasaulėžiūra, pasaulė, žiūra, būdavo žemėje. Ne? Žemė, semen, yra sėmen, seminarija netgi šičia žodis nuo žemė, nuo veiksmo vėl. Tai yra nuo ten, kuri krisdavo sėklą ir tą jodą žemę ir išaugdavo tas medis gyvybės, kuris sujungdavo žemę su dangum. Ir dabar, jeigu mes paimsim tas gyvybės medis, yra nekas kita, kaip iš žemės išaugus tą dangiškoji sėklą, kuri įkrenta. Tai vėl dangus, nuo žodžio, dengti. Dievas yra nuo žodžio davėjas, duoti, kuris išmesdavo. Dievas ir tėvas, teos, tėvas, yra nekas kita kaip vyras. Tai vyras buvo įsivaizduojamas kaip dangus, kuris turi sėklą, o žemen, žemelė, gemalė, gimti netgi su to žodis yra surištas, tai yra moteris. Ir jie jungiasi per kūną.
tie du reiškiniai jungiasi per kūną, per gyvybės medį. Nes tu atėjai, Erikai, per kūną, kiekvienas klausytojas atėjo per kūną. O abstrakcijos, kurias mes didžioji dabar tą vadinamą neopagonių kartą, tai dažniausiai paėmė katalikų bažnyčią prastai tik tai nukopijavo, substrakcindama tos pačius abstrakčius įvaizdžius, kurie nieko bendro kaip su filosofija ir bizniu neturi. Kai tuo tarpu tai yra tik tai gamtos reiškiniai. Gamtos reiškiniai įvardinti jėga arba prasme, kuri yra santykyje su tavim ir kuri... Kur tu esi santykiai su ta tikrojo. Todėl perkūnit, perkūnas yra nekas kita, kaip apsijungimas to dangiškojo prado, tėviškojo, davėjiškojo ir žemiškojo, moteriško prado. Ir kai jie susijungia, mes matom, kaip perkūnėje griaudžia. Todėl netgi žodį orgazmas vis su draugais pakalbėjom, reikia versti žodį perkūnas. Strenkia perkūną, kad pagaugai nuėjo. Tai irgi vyrai, moteriškos, kurie klausysite šitos laidos, vietoj žodžio orgazmas, prašau naudoti žodį perkūnas, nes būtent per kūną ateina visa gyvybė ir per kūną jūs vienas kitą, taip sakant, paliekate kaip reiškinį žemėje. Dar įdomiausia yra tai, kad kadangi tai buvo matuojama energijomis, jėgomis ir žmonės dirbdavo pagal energijas ir gamtos energijas. Ta prasme, tu, pavyzdžiui, negali dirbti vasaros darbų žiemą. Tu negali žiemą dirbti vasaros darbų. Tu negali žiemą vaikščiat vasariškais rūbais. Žiemą, vasarą negali žieminiais rūbais. Tuo, kad energijos kiekiai kitokie. Ir va tas laikrodis, laikas, kurį mes šiai dienai matom, yra atėjęs kartu su katalikų bažnyčia. Yra katalikų bažnyčios išradimas, kaip ir Šveicarija. Todėl Šveicarijos bankai nuo laikrodžio yra dalinai neatskiriami. Nes kiekvienam yra padalintas darbas, kurį turėdavo atidirbti bažnyčiai. Kaip vergas, generuodamas, akumuliuodamas tam tikrą turtą. Todėl laikas, pinigai yra atsiradęs visiškai vergų pasaulyje. Tuo tarpu, kad tai yra nesurišta su tikrove. Tau duoda darbą, tu turi atidirbti. Tau duoda, tu turi atidirbti. Ir todėl Šveicarija be su tiek yra bankų šalis, tiek yra laikrodžių. Čia irgi įdomus, praeitą kartą paminėjau, tai tie patys pabėgo Templierių ordinas, tas pats ženklas yra, ir be katalikų bažnyčios sunkiai įsivaizduoju aš modernų į pasaulį, tai pasakykime. Tai tuo tarpu, jeigu jūs prisiminsit, bobutės visos dar iki pačiol gyvena energijų laikmačių kalendorium. Tai yra, jo sako, o vaikeli, toks menulis, dabar reikia plaukus kirpti, arba va, toks mėno, reikia sėti, arba reikia pjauti. Tai yra, viskas buvo matuojama su tikrovėje suteikiamų energijos kiekių, o ne su abstrakcija, kurią tu turėjai atidirbti šiai dienai, mes tą inertiškai darom, visiškai nesimastydami, kokioje mes tikrovėje gyvename. Ir savaitė buvo pas mus iš 9 dienų, nes buvo matuojama mėnesiais, o mėno tai yra nekas kita kaip mėnulio kalendorius. Tai jeigu būtume matavę saulėmis, tai būtų saulė, o ne mėno. Tai šią atveju parodo, kad tai yra mėno. Ir mėnulio kalendorius buvo 3-9, tai yra 3 savaitės po 9 dienas. 9 dienos yra. Ir sumoje gaunasi 13 mėnesių per tą laiką. Ir maža to 9 skaičius yra labai svarbus. Vėl, čia nėra abstrakcija. Ką katalikų bažnyčia ten su savo abstrakcijom brangiai jas parduodama padarė ir šiai dienai visi tiesiog nesuprasdami, kodėl laikosi to įpročio jau, kuris yra kintamasis. To irgi nepamirškim, tai 9 yra tavo ir mano atsiradimo priežastis taip pat, tai yra 9 mėnesiai neštumas trunka. Ir jeigu pasižiūrėsim, nu, tiesiog sunkiai suvokiamas to meto būtų pats žodis mėnesi, mėno. 9 mėnesiai, 9 skaičiai, savaitę, 3-9, tai yra vėl nesurišta su alkoholikų išradimais kažkokiais, tai, o surišta su gamtos reiškiniais, 3-9, tai yra 9 dienos, vienoj savaitė, ir todėl medžiai su 9 šakom, todėl elnės su 9 ragais atšakai ir panašiai. Taigi, metai, ir aš galiu netgi perskaityti tos senųjų mėnesių pavadinimus. Tai pirmasis mėnio būdavo siekis, po to įdavo sausis, kovas, karvelis arba balandis, gegužė, kirmešų arba birželis, liepos mėno, rūpjūtis, rugsėjis, šilo mėno, spalio mėno, lapkritis, toliau eidavo gruodis.
Ir kiekvienas mėno turėjo 27 dienas ir dalyjosi 3 dalis arba 9 nuo 9 dienos, kurios vietas linksminasi ir meldėsi. Tai aš skaitau iš Simono Daukanto. Dar ta prasme, čia nėra kažko naujo, yra tik tai reikia pasiskaityti Simono Daukanto, tą labai brangų asmenį, kuris yra ant 100 litų. Jeigu kas nežinot, kaip jis atrodo, pažiūrėkite. Ir mes pamatysime tą atvaizdą. Ir dabar kita dalis yra, kaip aš jau minėjau, tai kalėdos. Kalėdos, rasos, apie rasas mes nekalbėjom, galbūt kitais metais pakalbėsim apie rasų šventę. Tai kalėdos senovilis lietuvių kalboje reiškia susitikimo senojo laiko su jaunuoju. Senų metų su naujaisiais metais. Pats žodis metas yra nuo labai senos pasakos, tai yra buvo manoma, kad kai žmogus gimsta, užsidega žvaigždė ir iš žvaigždės išeina siūlas. Ta siūla verpėja verpia, audėja audžia ir kai laikas ateina, ta audėja audžianti tą žmogaus rūbą, jam gimus užsidegus žvaigždžiai, užmeta, meta. Tai čia yra tas metimas. Tai žodis metas yra vėl veiksmas, užmetimas to audinio, kurį tu per savo gyvenimą gyvendamas nuverpiai. Ir kirpėja atėjus laikui nukerpa ir siuvėja pasiuva rūbą, skalbėja tą rūbą išskalbę, prengia ir tu tada atsistoji prieš Dievą, tą įsivaizduojama galbūt, o gal ir tikrai, nieks nežino, kai kurie žino, tai vis tiek atsistoji, tuo metu buvo tikima, kad atsistoji prieš Dievą šitame rūbe, kurį tu per visą savo gyvenimą išaudai. Ir tol, kol, bet tu esi pradžia žvaigždės. To siūlo, kuris išeina ir kuris audžia. Ir nuo to, kokį tu raštą išaudėjai, tu pamatai paskutinę mirties akimirką tą rūbą. Ir va, tas metas, metimas yra tiesiogiai susijęs su to žodžiu ir patalas, kaip pasiklosi taip iš irgi surištas su mirties mirusiųjų pasauliu. Tai yra peteliškė, poklius, pekla, yra surišta su pomirtiniu pasauliu, vėlė, vėlėna ir panašiai. Tai yra, bet tai buvo, žodžiu, paskutinė akimirka, tu pamatai visą savo gyvenimą, kokį tu jį išaudi ir daugelis, kas bendravo su mirštančiai žmonėm ar dar, jie mato, kai paskutinė gyvenimo akimirka, iš tikrųjų tie žmonės prasuka visą savo gyvenimą, kas klinikinę mirtį išgyveno, irgi gali prisiminti, kaip išgyveno visą tą gyvenimą per kelias sekundes. Tai būtent metai, tai būdavo laikas, per kurį būdavo užmetamas tas audinys tavo gyvenimo, užlenkiamas, kurį tu raštą pats išaudė, atrodo šniūras ten, siūlas ten, negražu, bet tik tai tą audinį visą pamatysi, kai numirsi, kai tavo gyvenimo kelionė baigsis, kai bus tas, kas nukerpa siūlą. Tai yra labai sena pasaka, bet jinai priblaškė savo gilumu, savo prasmėmis ir žodis kalėdos yra surišta su žodžiu kalti, kaltė ir kaladė. Ir tai būdavo, dabar aš paskaitysiu Simono Daukanto vėl, tai yra iš 1800 pradžios, kai būdavo mūsų švenčiamos kaladės dienos. Tai kai jūs švenčiat kalėdas, jūs švenčiat ne ką kitą kaip kaladės dienos, tai yra kalčių diena. Ir kodėl tai buvo vadinama ir yra atsakymas. Pačiam pavadinime, su Kristumi tai irgi kaltas, kaip sakoma, buvo, bet tai buvo jau pritemtas įsivaizdavimas, nes tas įsivaizdavimas buvo nuo mitraizmo laikų. Mitra, kaip Dievo sūnus, įsikūnydavo ir gimdavo gruodžio mėnesio pabaigoje, nes tuo metu tamsos daug, saulės mažai. Ir ta diena būtent pradeda diena ilgėti, o tamsam naktis trumpėti. Ir mes susidurėm, kad krikščionis pirmieji atmetė Kristaus gimdymą gruodžio mėnesį. Visiškai atmetė. Ir tai tik tai atsiranda nuo 300 metų po to, kai krikščionybė buvo jau įtvirtinta Konstantino laikais ir tik tada jisai pritempė, kadangi Mitros kultą garbino, tai pritempė tą dieną Kristaus gimimo ir didžioji dalis krikščionių net išėjo į vienuolynus, į dykumas vien dėl to, kad tą dieną pritempė prie Kristaus. Tai yra su Kristumi iš viso, su istoriniu, sakykime, asmeniu, kuris buvo nukryžiuotas, prikaltas ir prisikėlęs ar gimęs, neturi iš viso nieko bendro. Su Mitra taip, su Kristumi visiškai nieko bendro. Ir va tas, kadangi tai buvo senas visų tautų paprotys, kad va būtent tai yra tamsos metas.
kada visa tamsa sueina į kažką. Tai, tai va ta tamsa mūsų buvo tikima, sueina į tą kelmą, sueina į tą kaladę. Ir dabar aš paskaitysiu. Blukvilkis arba kaladės dienos, kai per kaimą su didžiausiu triukšmu velkama sena kaladė, kuri vėliau sudeginama, nes tik prie šios kaladės visi išliedavo savo pyktį, nepykiantas ir ginčiadavosi bei keikdavosi. Savo namuose niekas nesipykdavo ir nesikeikdavo. Eidavo prie šios kaladės. Kalėdų dieną visi kartu temdavo šią kaladę, pilną kalčių ir nuodėmių. Mat buvo tikima, jog taip sudeginami senieji, blogieji metai su visomis kaltėmis. Vilkdavo kaladę dainuodami. Tabalai, tai, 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 judink senį kaulus, up, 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 sudaužk rankų delnus ir taip toliau. Paskui tą kaladę sudegindavo, kaip po praėjusi metą. Ir nuo to laiko, kol nebūdavo kaladės, pastatomos naujos, tai yra nuo grubiai nuo gruodžio 26, kažkur tai gruodžio 30, iki maždaug trijų karalių, nebūdavo keikiamasi, pykstamasi namuose, nes nebuvo vietos, kur tu galėjai keiktis ir pyktis. Pradėjai vat pasakoti irgi šiek tiek prisiminimų mieste, bent jau Panevėžio valdžia, žino, kelerius metus tai daro, rastą tempę, būtent Laisvės aikštėje, būtent tuo laikotarpiu jo, ir paskui jį sudegina. Tai realiai turbūt iš čia yra tėvės. Ne, čia yra 1800 metų pradžia ir ta paprotį... Panevėžyje turim kažką panašaus. Tai labai džiugu, iš tikrųjų turėtų vis... Laisvės aikštėje tempiamės tikrai. Iš pat pažiūrėjau, aišku, niekas nesuprato, kas yra, bet ilgainiui įsigijo beros ir pernai, kiekvienais metais yra tempiamas valdžios, būtent visi tarybos nariai, meras tempia ir paskui sudegina jį. Tai aš sakyčiau, reikėtų tą paprotį lietuviškas kalėdas atgaivinti, nes tai yra surišta ypač dabar, kai žmonės pyksta ant valdžios, ant Seimo, ant savivaldybės, ant konservatorių, ant socdemų, ant visų kitų. Tai prie kiekvieno savivaldybės pastatyta kaladė. Tiesiog kaladė, kad žmonės galėtų prikalti tą Seimo narį tenai, nuotrauką, tą politiką, ar kaimyną, ar dar kažką, kad vat, būtų miestelėje tokia kaladė, kurioje visi išlietų tą pykti. Ta nepykanta, kuri susikaupusi, kuri mūsų tautą varžo, tai yra labai svarbu ir jeigu tai vyksta, tai turėtų, aš manau, tiesiog aš džiaugiuos girdėdamas tai, kad yra kas švenčia tas senasias šventes ir tiesiog belieka tik tai tai garsiau paskleisti. Aš netgi manyčiau, kad labai smagu būtų, juk daug pigiau pasistatyti kaladę namuose negu eglutę. Kaladė tai jau miręs dalykas. Pasistatyti kiekvienuose namuose po kaladę ir vietoj to, kad vyras su žmona piktosi viduj, arba žmona ir vyras pykto ant vaiko, arba vaikas pykto ant mamos ir tėčio, eitų prie tos kaladės iš namų ir piktusi. Tiesiog įsivaizduot, koks psichologinis dalykas ir būtų tautoj kaip reiškinys, mes nebesipyktumėm namuose. Tai tiesiog toks sakykim, galbūt futuristinis noras, nežinau, kaip jį pavadinti, lietuviškai netgi prašymas su išvalga į ateitį, galbūt visi kartu, kurie klausosi tos radio laidos, mes galim pasistatyti po kaladę, kas kaimelė, kas prie namų, galbūt savivaldybės, kas prie Seimo, pastatytą didelę kaladę, mažą, ir metų pabaigoje visi draugiškai sudeginam tą pyktį, tą nepykantą, kurią sudėjom, ne namuose sudėjom, į šitą kaladę. Ir įsivaizduokit, kokia aplinka namuose. Tai ir kitas dalykas dar aš taip pagalvojau, jeigu įsivaizduokit, mes tai užpatentuojam kaip lietuviškas kalėdas. Mes turėtumėm išskirtinį dalyką visoje Europoje. Nežiūrint tai, kad visoje Europoje... Pasaulį netgi iš tikrųjų, jo, nes... Nežiūrint tai, kad buvo švenčiama, žinokit, tai buvo švenčiama ir paskeltų kalėdos, ir kitose tautose. Tos kalėdos, kad visur, kur tas vadinamas baltų, indoeuropiečių arba sarmatų pasaulis buvo, tai buvo švenčiamas. Kalėdos pasirodo. Bet mes būtumėm pirmieji, kurie tai padarytų Europoje ir galbūt tai būtų sektinas pavyzdys. Netgi tokią kaladę galėtumėm prie Briuselyje, prie Euroseimo pastatyti. Nuvežę kažkas tai iš Lietuvos politikų, kadangi Simonas Daukantas aprašė, tai ir mūsų tradicija, yra mūsų paprotys, kuris turi kelis tūkstantmečius jo ištakos tikrai surišta su dar to senu gamtos stebėjimu ir aš tiesiog iš tikrųjų apsidžiaugčiau, jeigu kiekvienas klausytojas ranką prie širdies šiai dienai padės, kad pradės švęsti kalėdos lietuviškai, pasistatydami kaladę kas prie namų ir ten pykdamėsi, keikdamėsi, bet nebe namuose ir iš tikrųjų sveikatos, pavyzdžiui, prie savivaldybės, jeigu būtų, galėtų žmonės ateiti ten tą Seimo narį prikalti prie tos kaladės,
turiu omeny nuotrauką. Vis tiek lengviau visiems pasidaryti. Taip, daug lengviau išlieti pykti, negu kad savo namuose po to tu gyventi nebegali nuo tos neapykantos, kurią pats pasėjai savo aplinkoje. Aivarai, gal darome trumpą pertraukėlį ir vėl grįšim visai netrukus į eterį. Taip, tai žodžiu, dabar pratęsim, aš paskaitysiu vėl apie tas kalėdas, kai buvo švenčiamas pas mus, kelis tūkstantmečius, mano, panašiai būdavo švenčiama, tai tikrai gražinkime tas papročius atgal į apyvartą ir pamatysim bent jau, kaip, bent jau kalarę pasistatyti pigiau negu eglutę, jeigu klausytai suprant. Taigi, po to, kai temdavo jau tą kaladę, toliau aš papasakosiu, kaip viskas vykdo. Po šių apeigų kaladaičių nešėjas būdavo kviečiamas vidun, įėjęs gryčiant, vėl padėdavo kaladaičius ant stalo, šeimininkas palaimina, linkėdamas gerų metų, paskui paėmas vieną kaladaitį jį sulaužo ir dalyja visai šeimai. Po kaladaičių visi valgo vakarienę. Tai būdavo tokia irgi iškilminga vakarienė ir po to jau apsirengdavo vienas iš seniausių, pats seniausias tam esantis švirkščiais kailiniais, susijosdavo rankšluosčių, prisilipdydavo linų barzdą, ant nugaros prisitaisydavo kuprą, paimdavo krepšį, lazdą ir eidavo iš vieno namo į kitą, atėjęs belzdavo lazdai duris, o viduj klausdavo visi esantį, kas čia? Ir čia kalėdų senelis beje atsirado iš to senio mūsų. Senis atsakydavo, aš kalėda, atėjau iš ano krašto, kur miltų kalnai, medaus upės giriose ežerai, saldainiai slyja, barankomis sninga, nešu skarbų pilną terbą, laimę, derlių ir kitokį labą. Prašau durelės atidaryti ir į aną kraštą nevaryt. Kalėdų senis merginiam siūlė prausylų, baltų vėlynų, kad jos būtų gražios. Paskui jis ėmė sauja visokių grūdų ir bėrė krikštasolien. Tai jau ką buvo motinai ir tėvui. Po to sveikino, linkėjo, gėdojo giesmės, jo kavo su vaikai šoko, dalino riešutus, šeimininkai vaišindavo. Ir sakydavo, sveikiname su naujais metais, linkime, kad auktų javai su liktroba, paršai su liktvora, arba linki duonos kasdienės ir baltų pyragos, sveikatos geležinės ir žmonių pakalų.
Taigi, tas, kuris apsirengęs būdavo jau senais rūbais, kuris pavaikščiodavo kažkiek tai laiko per visas trobas, visus aplankydavo, tas kalėdų senis. Tada senus metus tą senį su lininė barzda visi išgrūda lauk, tai yra senomis lupenomis apsirengusi ir tada eina pasitik naujųjų metų. O naujieji metai būdavo gražiai, pati gražiausia apsirengusi mergina. Tada būtent jinai, ta gražiausia mergina, tą į lauką išgrūsdavo ir kol būdavo lauke varydavo tą senį, tai vat vaikai, kai kalėdų senį pamatysit, žinosit, ką daryti. Čia ta graži mergina kaip snieguolė, ar ne? Jo, tai tavo tam pati gražiausia, va, sakykime, ar kaime, ar sodyboje, ar tai kitur, kadangi jinai būtent yra ta, kas suteikė gyvybę, tai buvo su šviesa tamsa, nes tik moteris ateidavo moteris, baidavosi vyriškasis laikotarpis, mėnulio laikotarpis. Vyras tą senį ir ženklindavo ir ateidavo moteris. Tai jauna mergina, saulės laikot, saulelė motinėlė, mėnesėlis tėvelis. Visą tai atsispindi visiškai apeigose. Ir tada ta jaunoji mergina, gražiausiai apsirengusi, atidarydavo duris, kai jie tą senį jau visi išvarydavo. Tada pakviesdavo į vidų visus, visi ateidavo į vidų, tada apversdavo, jeigu būdavo taurelės užnapsų, tada visas taurelės apverčia, pastalė nusvaido butelius, ir sako, drieni buvo metai, kaip dabar dievas duot geresnius, vyrai išbėga, vėl į gatvę, pliaukši, imasi, kas ką apgali, sniegant pargreuna, jokio pykčio nėra, visi stengiasi, kad apgalėtų vienas kitas su naujais metais, reikia pasirodyti, kas turi sveikatos. Šaudo, šeimininkė patėse naują staltėse, surenka senus ir atneša naujus valgius ir gėrimus, viskas pabaigta. Nors net jeigu būtų pusę butelę likę, vis tiek išmeta, išpila viską. Tai ir pirma šeimininkas, po to šeimininkė, ten po, sakykim, pusę taurelės po kiek paragauja, ir tada tai, kas lieka, paimdavo ir ant lubų išpildavo. į viršų jau atiduodavo ir sakydavo, duok Dieve geresnius metelius. Bernai ir mergoms tuo metu linki naujo varpstelio, naujo šaudiklėlės, nors mažos sadėtėlės, geros laimės ir jauno bernelio. O mergos bernus veikina, linki gražios mergelės, naujo žirgelio, nu, merso šiuo atveju, sakyti, ar besako, tu šiemet ėjai pėščias, kad kitus metus būtum važiuotas, šiemet vaikščiai vižuotais, kitais metais, kad būtum čia batuotas. Ir tada pagrindė būdavo dainos, dainuojama su priedainiais kalėda, lėlių kalėda, žalia rūta, kalėda, oi kalėda ir lėlių, tie vat prie lėlių, tai vėl su vaikais viskas surišta, lelė, lėlė, iš čia ir yra kilę, nes tai surišta su moteriškoju laikotarpiu ir su šeima. Kalėdų žaidimai buvo nesudėtingi ir šokiai buvo nesudėtingi. Pavyzdžiui, priešingos patalpose pusėse susėsdavo vienoj pusėj vyras, kitoj merginas. Ir po ilgaus smagaus ginčio, pokalbio, mislių, dainų, lietai žingsniais pasikeisdavo. Iš vienos pusės perėdavo vaikinai ir atsisėsdavo merginos. Čia aš tiesiog kalbu, ką mūsiškiai gali padaryti, ką mes kiekvienas galim padaryti su šių kalėdų švente, kurie ateina. Aš taip tikiuos, kad ši laida porą kartų bent jau bus išklausysiusi. Nes kubus iškilmingi judesiai, dažniausiai tik žingsnevimas eilėmis prieš priešais ar ratu. Lindimas pro vertelius būdavo padaroma iš rankų tokie varteliai, visi žinom to žaidimus vaikystėje žaidė. Bet visi oriai, iš didžiai visą tai atlikto žaidimuose buvo, beveik nebūdavo įprastinių šokių kažkokių tai judesių ar kažkokios sudėtingos eigos. Taigi, pagrindinė esmė būdavo žaidinčiųjų pasiskirstimas į dvi pusės, galės simbolizuoti ženklintą dviejų pasaulių jungti. Ta sandūra tų dviejų pasaulių, mėnulio ir saulės. Ir tai yra kaip tilto tiesimas tarp saulės ir tarp mėnulio. Tai yra tiesimas tarp vyro ir tarp moters. Ir jievaro tiltas vat, išliko pas mūsų visur. Tai va čia būtent šitas tiltas ir yra kalėdinis, kurį žmonės tiesdavo tarp saulės ir mėnulio savo veiksmais. Nes tu dalyvauji veikliai, aktyviai, gamtos tikrovės kūrime. Ir tai būdavo tik sustiprina visas tai žaidimais viskom. Ir tai būdavo kalbama, kad tai bus sujungtas šio tiltų, sakykime, mūsų kraštas su saulele, kuri atrieda po to laikotarpio. Tai
Tai žodžiu, ką aš galiu pasakyti, tai kad mes turėtumėm atgaivinti tą kalėdų paprotį, tą naujųjų metų paprotį ir labai nesudėtingais žaidimais, labai nesudėtingais priemonėmis galime turėti iš tikrųjų labai prasmingą šventę. Taip, iš tikrųjų unikalią, galime pasakyti. Taip, ir unikalią, ir mes turėtumėm nebijoti, nesigėdyti į savo išskirtinumo. Šiuo atveju išskirtinumas yra turtas, o normalumas yra, nu, iš lotynų kalbos išsiverčia kaip normus, norma keturkampis. Tai yra tas, kuris telpa į standartą, į prastumą. Jo, tai yra kaip pasakyti, nu, tik tai kvailiai yra normalus. Nes jie nieko nesupranta, ką veikia. Savo išskirtinumo neturi. Tas įprastumas savotiškai. Tai kai kas, vat, iš tikrųjų, vat, įprastumas arba tas yra sielos lyga jau. Tai mes pabūkime, galbūt šių kalėdų dėka, šiek tiek kitokie. Ir mano supratimu, ta žiauri tikrovė, tos laidos yra. Aš taip kartais netrokštu, kad pagaliau paskambintų kas nors ir pasakytų, klausykit, baikit su tą žiaurę tikrovę. Tikrovė yra šviesi, tikrovė yra graži, tikrovė yra gyvybinga. Ir tai buvo praeity. Tai buvo praeitis mūsų kančios, tai buvo praeitis visi pykčiai. Nauji metai ir tai yra galbūt ta laida, kuri galbūt daugelį pastumėsi tos naujus metus, kur prie kaladės tu gali sudeginti visą tą purvą, visą tą pyktį ir įžengti į tikrovę gyvybingą. Ir aš taip norėčiau, kad kiekviena, kad laida iš tikrųjų ši būtų savotiškas perėjimas iš žiaurios tikrovės į gyvybę nešančią tikrovę. Ir kalėdos, kur yra viena iš, sakykime, tų švenčių, kur tamsa pasitraukia ir ateina šviesa, tai kur sugeriamas visas purvas, kur pats žemiausias taškas, kuris pats šalčiausias gyvenime. Mes esam, mano supratimu, Lietuva pasiekusi tą tašką. Ir nuo to taško, kaip vienas žmogus sakė, stebuklai tampa įmanomi tik tada, kai pasieki dugną. Tai tik tai pasiekęs dugną tu gali atsispirti ir pradėti kilti į viršų. Ir nebijokime savasties, nebijokime to, ko mes esame turtingi, o ne to, ko mes esame neturtingi, o turtingi kiti. Padarykim turtingus kitus tom, ko mes esame mes turtingi. Ir tai yra mūsų paveldas, mūsų protėviai, visos tos laidos yra apsijungę savotiškai šitoj laidoj. Ir mano supratimu, ta tamsa iš Lietuvos, o Lietuva tai esi tu. Lietuva esu aš. Ir tik tai iš mano galvos jinai gali pasitraukti. Ir tik tai mano galva gali ją pakeisti. Ir aš taip labai labai norėčiau, kad tos devynios galybės pabūstų pas kiekvieną klausytoją, pas kiekvieną žmogų, pas kiekvieną, kuris dar yra išlikęs, kas Anglijoje, kas Prancūzijoje, kas Lietuvoje, kas dar kažkur tai. Ne, padarykim savo šventę ir pakilkime savastyje, pakilkime tuo, ko mes esame kiekvienas. Ne protėviai buvo didvyriai, tu esi didvyris. Ne protėvės buvo didmoterės, bet tu esi didmotė. Tik tai tu esi tas, ta pradžia, kuri neša pokytį. Ir pradėkim tą naujų metų laikotarpį, tą šventes nuo grįžimo į save pačius ir išėjimo iš savęs pačiais turtingais, o turtingais to dvasiniu paveldu, to turtu, kurį paliko mūsų protėviai. Nesigėdykim naudotis, nesigėdykim sakyti, kad mūsų tai yra turtas. Tik tai ubagas neturi nieko, o ubagas beje lietuvių kalbą išsiverčia uboga. Tai yra ačiū Dievo prie Dievo. Jo, tas, kuris yra prie Dievo. Ir pabandykim jo pasistatyti kaladę, sudeginti tamsos laikotarpį, visą purvą, visą tą žiaurę tikrovę ir pereiti žiaurios tikrovę į kitokią tikrovę, kuri neša gyvybę. Ir iki trijų karalių nebūdavo tos kaladės kurį laiką. Nu, per tris karalius atnešdavo naują kaladę, padėdavo. Ir tada prasidėdavo vėl, galima buvo pyktis. Tai va tas laikotarpis dabar galim irgi sakyti prasideda, kai mes tą kaladę sudeginsim, kai nebebus galimybės pyktis ir vaidytis ir kitų, sakykime, mirties aspektų, mirties kampų išryškinti savo gyvenime nebereikia jau. Aš manau, kad iš tikrųjų tie, kurie norėtų dar paklausti kažko paties, tai turbūt gali ir Facebook'e tave susirasti drąsiai kažkokių
Taip, Facebook'e yra viešas puslapis, public profile toksai, Aivaras Lileika, ir tenai be abejo gali žmonės mane susirasti, aš ten laidų senų ir panašiai, ir gali klausimus užduoti kažkokius, tai aš manau, kad šita laida, kadangi kam yra... Kam įdomu giliau pasikapstyti. Taip, kam giliau, ten, aš ten turiu šiokios tokios medžiagos daugiau apie tai paskelbęs, kad ir tų kalėdų aprašymą aš paskelbsiu savo tinklapyje, galbūt ir pas jūsų pulso tinklapyje paliksiu. Perkopijosim, kaip sakant. Jo, kaip tos kalėdos būdavo švenčiamos ir iš tikrųjų kiekvienas mano supratimu galim padaryti tą žingsnį į naujus metus. Tai yra užmeskim tą purvais, krauju, išaustą raštą į gyvybės raštą, bet tai yra ateitis, praeitis, galim dūsauti. Bet dabartyje mes būtent darome sprendimus, ateitis gali niekada neteiti, tai yra šiandien ir taip. Taip. Tai, žodžiu, ką aš galiu tik tai pasakyti. Čia labai geras palinkėjimas buvo, iš tikrųjų, paties su visu netgi nebėra ir kaip klausti, ką palinkėtum klausyti. Jo, aš... Taip, kad ateiname, tas laikotarpis yra gyvybės laikotarpis, ateina, baigėsi tamsos, baigėsi to mėnulio laikotarpis, ateina šviesos, ateina saulės metas. Ir mes tą metą, mes visi dalyvaujam tame mete, nes mes visi esame metas, ir tas metas yra dabar, ne rytoj. Ir čia vat klausytojams tikrai palinkėjimas dabar būti tuo stebuklu, kuris... Yra stebuklas, tik tai tau priminti reikia tai, kad tu esi stebuklas. Bet kokia atveju iš tikrųjų, gražių švenčių tikriausiai, ar ne, susigirdėsim jau laidoje kitais metais. Vaisingų metų Lietuva. Ačiū Aivarai ir pačiam. Ačiū visiems. Gražių švenčių susigirdėsim jau po naujų metų. Na, laidos kartu. Klausimas pasižiūrėsim, kaip po naujų metų, žinokite, bus, nes laiko aš mažai turėsiu. Supratau. Ačiū visiems, vaisingų metų. Visa. Pulsos FM.